Jinai man krito į akį 10 gal klasėje, iš tikrųjų. Šiaip iš tikrųjų, aš pirmąjį pastebėjau, kai buvau 4 klasėje ir mes buvom krepšinio stovykloje. Šitą žiedą pažadėjau, kad užmausiu Rugilei dar 9, turbūt 10 klasėje. Aš esu Matas Paulinas, esu virtuvės šefas, praleidau beveik 10 metų emigracijai. Tuo metu iš vis nebuvau toks labai gyvenimo planuotojas, labai norėjau visko patirti. Visai netyčia papuoliau į pakankamai sėkmingą japonų restoranų tinklą. Žinojau, kad turėjau 2 metų kontraktą, kuris visai atrodė patraukliai su apmokymais ir tolerancija mano klaidom ir būdui. Ir užkibau. Išaugo dar labiau alkis dar pakeliauti kažkur, dar kažką patirti. Ir, taip ant durniaus pasiuntinėjau CV savo ir po gero pusės metų pasikvietė vienas labai rimtas restoranas išbandyti savo jėgas. Ir nelabai suvokiau, kas tai yra per restoranas, nelabai žinojau, kas tai yra Mišelino žvaigždutės, nelabai žinojau, kas yra Joël Robuchonas. Ir tik gavęs darbą suvokiau, į kur įsivėliau ir ten įvyko transformacija. Po pačio Monako grįžau atgal į Daniją. Vienintelė kryptis, kurią žiūrėjau, tai buvo priekis. Tai tas ir buvo didžiausias drivas. Kažkaip Danija tapo tokia baze. Pradėjau žiūrėti į gyvenimą Kopenhagai kaip, namai. Vieną dieną žiūriu, kad aš jau tokiuosi su Danija ir vis dar galvoju apie Rugilę. Ir tas gyvenimas taip eina, mes kartais susitikdavom, tai labai džiaugiuosi, kad Danijoje slaptai, bet kartais susitikdavau su Rugilė palaikyti tą ryšį, bent menkiausią kažkokį kontaktą. Galvoju, gal jau metas į Lietuvą, bet ką aš šitoj Lietuvoje veiksiu. Taigi čia man bus geriau. Ir kažkaip vis, ką ten toj Lietuvoje, tai dabar ne, dar aš čia nieko nepasisėmiau. Ir mane partrenkė motoroleris ten. Lūžo nosis, koja, ten ausy lūžis buvo, visokių tokių daug mini. Tai aš grįžau į Lietuvą vasarai ir aš su ta lūžusia koja turėjau turbūt tokią geriausią vasarą. Praėjo 2 metai ar 3 ir jinai grįžo atgal į Lietuvą, aš matau, kad jai viskas sekas, jinai turi draugą, man kaip ir nepatinka, kad jinai turi draugą, nors ir aš turiu draugę. Jeigu aš ten turiu antrą pusę, turbūt čia mums nelemta. Jeigu jis turėdavo, aš galvodavau, turbūt čia taip turi būti. Šeima esanti Lietuvoje palaidojo senelius. Visus be manęs. Nelabai turėjau galimybę atsisveikinti su jais, pabūt galų gale. Taip užsimerkiau ir galvoju, kaip norėčiau, kad dabar ateitų Matas ir mes pakalbėtume ir man pagerėtų. Ir tada jis man paskambino ir sako, žinai ką, aš einu į oro uostą, atskrendu į Lietuvą. Susitinkam. Grįžau į Lietuvą iš tikrųjų keliom savaitėm, 2-3 savaitėm, atrodo. Šiaip pabūt su tėvais, pasivaikščioti, įkvėpti lietuviško oro, taip sakant, pagaliau namie. Galvojau tikrai, kad ta istorija jau kaip ir baigėsi ir liks toks prisiminimas, kad čia tokia neišsipildžiusi kažkokia meilė. Ir vieną rytą suvokiau, kad lieku.